Tai sveikinu Aivarai su pergalė, gal galėtum apibendrinti kažkaip, kas vyko šiandien rungtynės ir bendrai kas vyko jose? Tai varžybos buvo, gal ir nepavyko mums ten sužaisti geriausio žaidimo, bet svarbiausia iškovojom pergalę. Vis tiek visada tarp tų Lietuvos komandų kitokios svarbos rungtynės, nesvarbu, kad ten energija ir neturi pergalių, bet vis tiek tie derbiai, tai jiems ir atitinkamai vis tiek nusiteikiam. Energija pirmoji įsiveržė į priekį, ar tai sukėlė kažkokią paniką, galbūt sunerimot, ar manėt, kad vis tiek šiandien grįžtit į savo tonusą ir viskas baigsis gerai? Nebuvo kažkokios panikos, žaidėm savo žaidimą, tada greit atsakėm irgi įvarčių ir tada jau viskas lengvai ir nuėjo, įsiveržėm į priekį ir antram kelinį sužaidėm savo žaidimą, pasikalbėjom per pertrauką ir taip ir gavosi, kad graži pergalė šiandien. Ir kitos rungtynės laukia prieš Kurbats ekipą, prieš kurią jau žaidė 3 kartus. 2 kartus teko patirti pralaimėjimą, 1 kartą laimėjot. Kaip manai, ką būtų galima pasimti iš tų 3 sužaistų varžybų ir daug geriau padaryti, kad 4-ąjį kartą paimtumėt pergalę? Nu, tai stipri komanda, tikrai galima iš jos pasimokinti ten daug, bet nu, 1 kartą įveikėm, reiškia, galim ir dar kartą įveikti, ypač namuose žaidžiant. Ačiū. Tai treneriai, kokios jūsų mintis po rungtynių, kaip vertinat komandos pasirodymą? Eilinį kartą atžaidėm 10 minučių gerai ir po to kažkoks yra pas mus turbūt paslaptingas mygtukas, kuris išjungia komandą, išjungia žaidėjų galvas ir neaišku, kas darosi ant ledo. Rungtynių metu matėsi, kad kelis kartus priekyje žaidinti žaidėjai buvo susinervinę, kad galbūt komanda nepasijungė, ar manot, tai nuovodgio klaida, ar gal kažkoks sunkumas pereinant iš gynybos į atakas? Nežinau, negaliu atsakyti. O kitos rungtynės laukia jau trečiadienį už savaitės ir tai neįlinis mačas bus rungtynės su Pankais, kuriuos jau šį sezoną 1 kartą nugalėjot ir tai vis tiek toks kaip ir principinis mačas, kaip manot, ko galima tikėtis ir ką galės pamatyti žiūrovai tie trečiadienį Elektrėnų areną? Tai aš kaip treneris tikiuosi kovos, bet aš Rubiniai pasakiau dabar, kad turbūt mūsų ne visi žaidėjai žino savo rolę komandoje. Tai jeigu daugelis žaidėjų susimastys ir kodėl iš šitoj komandoje ir kokia jų rolė komandoje, tai tada turėtų būti viskas gerai. Ačiū.